Sveiki visi, su jumis laida Naujoji karta, bei mes laidos vedėjai, aš Lina Jasbutytė. Ir aš Aretas Kisielius. Šios savaitės laidoje mes kalbiname muzikantą Jurgį Didžiulį, kuris joje atliko savo naują dainą Still Gonna Play the Game. Šios dainos įrašą galite klausyti čia. O su pačiu Jurgiu diskutavome apie jo naujo turo idėją, kurią jis pats įvardina kaip reanimacija. Šio turo koncertai yra nemokami, tačiau veikia toks įdomus jų principas, kad mokai už koncertą tiek, kiek manai, kad jis yra vertas. Apie tai laidoje ir diskutuojame su Jurgiu Didžiuliu, tad kviečiame paklausyti, kodėl Jurgis vykdo reanimaciją ir kokią muziką jis dabar kuria. Dabar aš darau muziką, kurios aš jaučiu reikia tiesiog išsitraukti. Vat kaip sakiau, jūs galite pasiklausyti kažkieno muzikos ir gauti terapiją. Aš manau, kad irgi, kai tu darai muziką, tu irgi save gydai. Ir labai įdomus momentas būna, kai padarai kažką ir nesupranti, kaip man taip gavosi. Taip gražiai, taip įdomiai. Kaip čia aš tai padariau. Tas yra fantastiškas jausmas. Šita daina tokia ir buvo. Čia viena iš tų, dabar ateis tokių, kurie bus dar giliau, tokios keistos. Vat, kur mes netgi klausėme su vadybininku, sakėm, aš nesivaizduoju, kaip šito reiktų parduoti ar kažkam įpiršti, bet fainai. Ir tas yra sudėtingas jausmas. Bet, žodžiu, šita daina yra, man labai patinka, labai svarbi, nes ta garsa, kur jūs girdite, pradžioj ten yra, aš čia padariau su tokiu bomžiu iš Kubos, tokio garso, kuris skleidžia su savo kažkokiu ten, kaip čia pasakyti, kanistrų, ne kanistrų, su indu ir su monetom. Ir aš norėjau paimti tą garsą ir, kaip pasakyti, netgi jeigu tu nori pasitraukti nuo tam tikrų dalykų, tu vis tiek esi priverstas dalyvauti jame. Tai čia svarbiausia irgi yra mintis. Stengiuosi, kad mintis būtų stipri. Tai gerai, tai kokia mintis yra šito koncertinio turo? Aš noriu padėti, aš noriu ir pats gydytis nuo materializmo ir aš noriu skatinti, aš noriu ir kitus gydyti. Aš noriu juos priminti, kad labai daug yra gerų dalykų gyvenime, kurie yra nemokami. Ir labai dažnai mes nedarom tam tikrų dalykų dėl to, kad čia nėra business case, čia labai brangiai kainuoja, tas nesigauna, arba man tas neduoda pinigų, ar taip ar taip. Tai aš labai raginu žmonės kūrybiškai atsiskaityti su manim, bet vis tiek pabrėžiant to, kad tai yra vertingas pasirodymas. Žinai, tai gerai, tai nori toškom gerai, aš ožkas priemu, aš jas turėsiu, gal kažkam po to reikės, nes idėja yra, kad yra labai daug, tu gali sukurti labai daug vertės, bet kartais yra labai sudėtinga ją pavirsti pinigais. Tai, bet šiuo atveju tai yra koncertai, kuomet žmonės ateina ir sumoka tiek, kiek jie mano, kad gali duoti. Bet tai duoda ne tik pinigus, duoda ir daiktus. Gali ir duoti ir daiktus. Idėja yra tokia, kad jūs gavot, ar patiko, įvertinkit patys. Jeigu jums nepatiko, nemokėkit. Jeigu jaučiat, kad gavo daug vertės, neturit kaip atsiskaityti, pasiūlykit kažką, ateikit, parašykit man Facebook'e, sakykit, aš jums pastatysiu alaus, atsiprašau, parašysiu dainą, kažką padarysiu. Ir čia idėja yra tokia, kad aš nesakau ne dėl to, kad aš už to neuždirbsiu pinigų. Aš sakau taip, bet aš tikiuosi, kad jeigu aš sukuriu vertės, ta vertė kažkaip į mane grįš. Tai tada turi atsirasti ta atsakomybė žmonių pusės, kur jie sako, ojei, mane paveikia. Taip paveikia, kad aš noriu net 100 litų palikti šiandien šitam bahūrui. O ar lietuviai labai lengvai pasiduoda tam gydymui? Lietuviai yra labai skupūs žmonės. Tai jeigu gauna kažko nemokamai, jie visada ima. Tai ko mes bandom padaryti yra taip, kad atsirastų biškį atsakomybės ir po to jie sakytų, jo, gavau, ir jau biškį niešti, tai gerai, aš kažko grąžinsiu, aš kažko pasistengsiu. Kaip sakau, mano tikslas čia yra pasidaryti labai turtingų, bet nebūtinai pinigais. Žmonės sakytų, oi, jis man paliko gerą įspūdį, jis tada gražiai pagrojo. Vat yra labai graži istorija, vat yra žmogus, kur sako, aš nemokamai prasisiunčiau vieną jūsų dainą, bet čia buvo anksčiau. Ir sako, aš treniruojuosi su Velikum. Sako, yra buvo 3 laipsniai ir aš Trakuose turėjau 30 km mint, aš užsidėjau jūsų dainą ir aš užsikačialinau nuo šito reikalo. Man motivacija buvo pati didžiausia. Galėjau man sumokėti, kad ir 1000, 2000 ar kiek, aš nežinau kiek litų, žinai. Parsisiųsk visą albumą nemokamai dėl manęs. Bet kad jis gavo tos dozės emocijos, tai pateisina ne tik tai mano veiklą, bet ir jauti, kad sielai gerai. Bet tai kas šiais laikais turėtų patraukti žmonės, kad ateitų į koncertą? Šiuo atveju, jeigu taip atsakyti konkrečiai į klausimą, manau, kad tiesiog reikia gero produktų nuoširdaus ir tu turi sąžiningai prašyti tiek, kiek reikia. Aš kadangi esu prisidirbęs,
daug popso išleidęs, aš dėl to sakau, aš noriu daryti dezintoksikacijos, finansinės, monetarinių šitų nuogastavimų, tam, kad suprasčiau, kad man patinka taip ir čia yra mano pusiausvėra. Bet manau, kad nereiktų irgi nueiti hippie pusę ir sakyti, aš viską darau nemokamai ir, ir gyvensiu iš oro, nes tai yra neatsakinga nei su savim, nei su visuomenė, nei su savo šeima. Televizijoje atsiranda tokie dalykai, interaktyvūs serialai, kur balsuoji dėl kitos serijos pabaigos, kokie aktoriai vaidins, teatre taip pat auditorija tampa sena ir atvirkščiai. Na, o kaip galėtų atrodyti interaktyvus, pavyzdžiui, koncertas? Čia galim pasvarstyti tiesiog, kaip atrodyti. Taip. Visi koncertai yra interaktyvūs. Visi? Ne visi. Yra labai dideli koncertai. Yra taip, kad praktiškai kažkas šnibžia jausiai. Labas Lietuva! Labas Lietuva! Visi ploja. Aš jūs myliu. Ir tada atlikėjas. Aš jūs myliu. Būna scenarijus, būna viskas milisekundėm nustatyta, apšvietimas. Taip, atrodo, kad ten yra interaktyvumus, bet jo nėra. Bet iš principo, dinamika ten, kur žmonės tau ploja ir tu reaguoji juos, ir tu greitini dainą, nes tu susijaudinai, žinai, arba tu pakeiti tekstą ir sureagavai į publiką, tai jau yra interaktyvu. Kaip galėtų pasirodymus būti labiau interaktyvus? Aš manau, kad muzika turi grįžti į virtuvę. Muzika anksčiau, kaip Geršvinas, pasidarė labai žymus dėl to, kad turėjo labai geras dainas, kurios visi galėdavo jas groti ir dainuoti ir prisiminti. Ir sėdėdavo, hebra prisigerdavo prie pianino ir ten būdavo pats geriausias tūsas. Man iki šiol geriausi muzikiniai pasirodymai yra tie, kurie vyksta mažoje erdvėje ir kur yra daug intimumo ir kur tu gali rėkti atlikėjai, pagrok tą, ar jis ten sako, tu patylėk. Ir tas yra faina, tas yra žmogiška. O jau kai tampa masinis vartojimas, tai irgi yra pinigų kalimo mašina. Nesakau, kad tai yra iš esmės blogai. Bet man patinka daugiau, kai, žinai, sėdi su kažkuo, sakyti, padžeminam, pabandam. Tai tas gražu. Ar dabar yra tai dar kultūra, kad žmonės dar vis nori to intimumo? Mes to labiau ir labiau pasigendam. Ir aš manau, kad mes to labiau, mes norėsim to daugiau. Jeigu man reiktų dabar padaryti rinkos analizę, tipo ilgalaikę prognozę, aš manau, kad bus taip, kad mes visi persisotinsim nuo social media, persisotinsim iki ausų, kur nebeįdomu, ar kaip tu nusifotkinai, kaip atrodė tavo batai, ar ką tu valgai. Neįdomu man. O ieškosim tikrų įspūdžių. Ir tada paim žmonės ir supras, kad išmokti groti gitarą ir pačiam padainuot, kartais yra fainiau, negu išgirsti kito žmogų. Arba tai padaryti draugę su kitais savo pažįstamais. Manau, kad tas bus. Manau. Taigi, kalbant apie muziką, manau, atėjo laikas vertinti ją ne pagal koncerto kainą, o pagal atlikėjo nuoširdumą girdimo jo dainose. Manau, kad su šia mintim ir atsisveikinam. Su jumis buvo laida Naujoji karta, bei mes laidos vedėjai Aretas Kisielius ir aš, Lina Jasbutytė. Iki!